Sakykite, treneri, kas šiandieną vis tik buvo tas pagrindinis raktas į pergalę? Raktas tai yra noras ir veržlumas, ir atsidavimas. Viskas tai susideda, kaip aš ir sakiau, kad vyrai turi žaisti agresyviai. Tą mes išpildėm. Greitas nusileidimas. Šiandien tenkino Aurelijos realizaciją iš pokrepšio, nes jam padarė viską, kad jisai mestų. Taip ir buvo. Daugelį situacijų viskas gavosi, viskas puikiai. Tai galbūt Mariui Užupiui šiandien nepakryto ties jo visi metimai, o šiaip tai viskas tvarkojo. Aišku, buvo ten klaidelių gynyboj. Per lietai grįžome į gynybą, nes keletą momentų buvo, kad tikrai jaunimas užbėgo, bet 40 minučių klaidų pasitaiko. Ar Šarūnas Svingelis praleido rungtynes dėl kokių priežasčių? Jo, jis savaitgalį žaidė 3-3 Garliavoj, pasisuko biškį koją, tai vat šiandien pabandė, tai nelabai, tai žiūrėsim, kaip rytoj bus. Tikiuosi, kad rytoj galės padėti. Tai vien tik dėl tos priežasties, kad saugojom rytdieną varžybą. Komandos naujokas Lukas Grabauskas turėjo palikti neblogą įspūdį po pirmųjų rungtynių. Taip, jis kadangi savaitę tik tais kaip pasijungė, jam dar reikia biškį adaptuotis pas mus, nes jis nėra tikras žaidėjas, jis yra atakuojantis, bet gali pavaduoti žaidėjo poziciją, ką šiandien puikiai susitvarkė. Taip, kad aš manau, kad jis mums dadės energijos visų pirma, greičio ir agresyvumo gynyboje, ką demonstruoja mūsų maži krepšininkai.